Hello and welcome to my 40 Days Lithuanian Language Challenge. This is day number 21 and I'm continuing to read from the kids' book. I will show you the first page of the book. So, auksaplauke ir tris meškos. So, auksaplauke ir tris meškos. Yesterday I read up to this point and today I'm gonna continue. Okay. Ant stalo buvo dar vienas dubenėlis. Auksaplaukė įsitaisė ant mažojo meškiuko kėdutės ir paragavo košės iš paties mažiausio dubenėlio. Kaip gardu. Apsileidžia smalyžė šitą košę kaip tik tokia, kokios norėjau ir jį valgė kiek tilpo. Auksaplaukė suėmė miegas, jį nuėjo į kitą kambarį ir ten pamatė tris minkštas kėdes. Nemanyčiau, kad kas nors prieštarautų, jei aš šiek tiek pailsėsiu. Tare savo auksaplaukė, ji atsisėdo į didžiausią tėtės meškino krešlą. Ojojoj, nepatenkinta sušiuko mergaitė. Ši kėdė siaubingai kėta. Ji persėdo į šiek tiek mažesnį mamos meškos kreslą. Kaip nepatogu, sušiuko ji prasmegusi tarp pagalvių. Sita kėdė man per minkštą. Deja, auksaplaukė buvo per sunki tokiai mažai kėdutei. Kėdutė sulūšo ir mergaitė sleptelėjo ant žemės, jį pasoko ir supikusi. Treptelėjo koja. Tada laipteliais nubėgo į miegamąjį. Pirmiausia, ji įsiropštė į pačią didžiausią lovą, kurioje miegodavo tėtė meškinas. Fui, pasipiktino mergaitė, si lova kieta kaip akmuo. Tada auksaplaukė išbandė šiek tiek mažesnę lovą taigi mamos meškos. O, ne, atsiduso auksaplaukė prasmegusi puikiniuose pataluose. Šita lova man per minkšta. Kambarie dar stovėjo mažytė lovelė. Ši lovelė bus man kaip tik, pagalvojo mergaitė. Ji išitaisė meškiuko lovitėje ir kaip mat užmygo. Vos auksaplaukė užmygo, namo sugrįžo pasivaikščiojusi meškų šeiminėlė. Meškutės nekantravo greičiau susėsti prie stalo ir sukirsti savo pusryčius. Čia dabar kas? Piktai suuržgė tėtė meškinas. Kažkas ragavo mano košės. Dievulėliau, švelniau ir ne taip garsiai nusistebėjo mama meška.
Iš mano dubens irgi kažkas valgė. Negali būti. Plonai suspygo mažasis meškiukas. Iš mano dubenelio visai košė išvalgyta, ne man nepalikta. Tuo metu tėtė meškinas kaip tik žvilgtelėjo į kėdes. Tik pažiūrėkite, supykęs storų balsų sudūdeno tėtė meškinas. Kažkas sėdėjo mano krešle. Pažvelkit čionai, jau irgi piktelėjusi šuktelėjo mama meška. Mano kėdėje irgi sėdėta. O ne, pravirko mažasis meškiukas. Kažkas sėdėjo mano mažoje kėdutėje ir ją salaužė. Galiausiai visi užlipo į virsų pažiūrėti, kas dedasi miegamajame. Kaip tarė, taip ir padarė, o auksplauke lyg niekur nieko saldžiai miegojo. Jūs tik pažiūrėkit per pykes griausmingai, suurzgė tėtė meškinas. Kažkas miegojo mano lovoje, dievo mano, kiek švelniau piktinosi mama meška. Mano lovoje irgi kažkas vartėsi. Negali būti, plonai urzgė mažasis meškiukas, mano lovoje irgi kažkas gulėjo ir tas kažkas vis dar čia. Meškutės apstojo mažojo meškiuko lovelė ir išputuosis akis spoksojo į auksaplaukę. Auksaplaukė iškart pabudo, negalėdama patikėti tuo, ką mato, jį išprogino akis virš savęs išvidusi tris meškus snukius. Suklykė jį išsigandusi. Mergaitė nusviedusi ant klodę, kaip kulka šovė iš lovos ir nubildėjo laiptais žemyn. Išpuolė pro duris ir pasileido, kiek tik kojos neša. O meškų šeiminėlė žiūrėjo pavimui ir iš nuostabos negalėjo ištarti ne žodžio. Tai buvo pirmas ir paskutinis kartas, kai meškutės matė auksaplaukę. So that was this story. As you can see, auksaplaukė ir tris meškus. Thank you very much for your patience. I think I should read more and more and more, so that the sounds begin to manifest in my brain and in my mind and in my heart and in my soul. So thank you very much, and enjoy your time. Bye.